Labas visoms ir visiems, su jumis sveikinasi Virginija. 100 metų nesimatėm. Ką? Bet gyvenimas būna, koks jis būna. Su geresniais dalykais, su blogesniais. Tiesiog koks jis yra. Bet ką šiandien noriu parodyti? Noriu šiandien parodyti darbus, kurių jūs nematėt. Baigtus darbus. Rodysiu ne iš eilės, o tiesiog va kaip sudėjau, net vos netvirkštinė tvarka gausis, arba pagal dydį. Ir taip pat artėjančio vėlinių proga turiu jums dovaną nuo mano draugės Indrės, bet apie ją sužinosit gale. Klasikinis blogerių bajeris. Taip, taigi kokiais baigtais darbais aš čia galiu pasidalinti? Tai vienas iš naujausių. Pasičekinam, ar pats naujausias. Ne. Antras pagal naujumą baigtas darbas yra karoliukų snaigelės The Spellbound Bead rinkinukas, kurį gavau dovanų gimtadienio progą. Siaubas. Iš Indrės. Tai čia veriasi iš 4 rūšių karoliukų. Ant tokios velutės, tos snaigytės, tai šiaip aišku labai lengvai, pradėtas ir baigtas spalio 19 dieną. Labai toks smagus užsiėmimas. Ir kadangi jau visi čia mes ruošiamės po truputį kalėdom, pagal siuvinėtojų liaudies tradicijas, tai reikia pradėti mažiausiai rugpjūčio mėnesį, o dar geriau sausio mėnesį. Tai va, tai tokios labai snaigelės. Tai antras, kurį irgi vis dar gimtadienio nuotaikom, tai čia yra mano gimtadienio savo dovanų startas. Kaip čia gudriai pasakiau? Nu gerai. Mano gimtadienio dovanų savo startas ir pabaiga. Tai čia buvo Heart in Hand Patchwork Sheep, arba kodinis pavadinimas Aušyš. Tai aš ką keičiau? Daug ką aš čia keičiau. Oi, ramiai, nekliūdam. Tai kaip matot, aš panaudojau kitos spalvos liną. Čia yra Picture Displays, kuris Swamp Newcastle linas, tai 40 kaunto. Tai šį didelį gabalą buvau parsisiuntus iš 1-2-3 Stitch. Ir ant jo gabaliuką šitą darbelį išsiuvinėjau. Spalvas parinkau iš DMC melanžų pagal savo skonį, nuotaiką ir kaip man atrodė gražiau ant šito nuostabaus žalio audinio. Tai kas... šviesa. Šviesa ateik. Tai irgi dabar neatsimenu, ar praeitam video dalinausi ar ne, bet jeigu ką, pakartosiu dar kartą. Kada aš nenorėjau, kad šita avytė būtų dryžuota, tai aš ją padariau dėmėtą. Ir tai dariau suvinėdama kryželius pusiniais vieną pusę, antrą pusę grįžtant ir tokiu zigzagiuku. Tai man gavosi tokias dėmelės. Tai sesers dukrytė užsiprašė, kad aš dar vieną išsivinėčiau naujam metam, kalėdom, dovanų. Tai reiks siuvinėti dar. Taip, visi eina į šoną. Čia irgi vis dar dovanų tema, tai čia yra 2 mano karoliukų kūrinėliai. Jau senokai čia baigti. Gal turiu pasižymėjus kada. Žiūrim. Jūs gal irgi norit ką nors pamatyti? Žiūrim. Pirštinytės buvo. Aha. Taip, tai čia buvo... kaip sakiau, geriausia pradėti vasarą, o tai aš čia pradėjau tai daryti gegužės 26 dieną. Tai užsivau su karoliukų jau valų fetrą. Nenorėjau klijuoti, norėjau, kad būtų galima nuardyti. Tik tai nepadariau prikabinimų, nes dar nesugalvojau, kokius noriu.
Ir tuo pačiu, tą pačią dieną, man atrodo, vat kai baigiau šitos, tai irgi prisiuvau fetrą prie savo eglutės sausainiuko su baltiškais raštais. Taip. O pats naujausias baigtas darbas, yra šita nuostabi schema, mano sugalvota, mano sukurta ir pagaliau išsiuvinėta. Tai jinai gimė irgi visiškai atsitiktinai, bet tikslingai, kai kartu su užsakytais audinukais aš iš rankdarbių gavau dovanų šitą gabaliuką taškuoto. Gal aš turiu pakuoti, nebeatsimenu kaip vadinasi. Bet vienu žodžiu, yra 32 kaunto su tokiais žalsvais taškučiais ir galvoju, ką aš ant jo siuvinėsiu, taigi nesiuvinėju aš ant tokių taškučių ir taip toliau. Ir tada man gimė mintis, kad reikia įamžinti patį ilgiausią lietuvišką žodį. Ir štai tai įvyko. Kiek aš jį čia siuvinėjau. Taip, skrolinam. Ai, tai pradėjau šitą stringą man. Nedarai video ar pamiršti, kaip kalbėti. Pradėjau spalio 19, o baigiau spalio 22. Čia, žinokit, yra daugiau negu 200 kryželių, man atrodo, ten yra apie 1300, kiek aš atsimenu. Tai siuvinėjau taip, dviem spalvom, tai abi DMC, tai žalia, tokia miško žaltumo ir melanžas. Man asmeniškai patinka. Čia tikslas, kad būtų irgi ten, tarkim, ten kokį 15 ar 18, kad tilptų į rėmelį. Taip. O tęsiant zuikių temą, taigi, oficialiai rugsėjo 1, bet neoficialiai ten rugpjūčio pabaigoje, aš baigiau taigi savo likučių samplerį zuikių tema, kuris talpina savyje likučius iš pačių pirmųjų mano siuvinėtų rinkinių. Tai yra zylės, serbentų, MP studijos. Tai va čia yra serbentų eilutė, čia yra zylės. Ir toliau jau pasileido kaip jau visaip. Tai kodėl oficiali data viena, o faktinė kaip ir kita? O todėl, kad aš jau kaip ir baigiau išsiuvinėti visą rėmelį ir viską. Ir palikau keliom dienom pagulėti. Pagalvoti, ar aš norėsiu dar kažką pridėti. Ir tada rugsėjo 1 aš nusprendžiau, kad nebenoriu nieko pridėti. Ir laikau šitą darbą baigtu. Tai siuvinėjau jį ant irgi iš kažkurio iš pirmųjų rinkinukų. Labai klaikios, storos, kietos 18 kaunto kinietiškos kanvos. Bet tokiam darbeliukui tai visai tiko. Aš jau net turiu jam pasportą ir turiu rėmelį. Kažkada bus įrėmintas. Taip. Tai parodau tada dar paskutinį mažylį. Tai šitą skirtuką jūs jau matėt mane siuvinėjant, bet dar nematėt, kaip atrodo jau su fetru. Tai irgi prisivau fetrą žalę, kirptinį filcą. Ir turiu savo skirtukėlį. Žemaitiškų juostų motyvais. Ir audinių raštų ir visokių siuvinėjimų ir taip toliau. Bet daugiau austų. Taip, siekantis. Dabar galvoju, kurį jum parodyt. Ar labai seną, ar biškį naujesnį. Gal biškį naujesnį. Nusikalbu, senesnį. Ot apgavikė. Tai čia yra mano irgi 23 baigtas Blackworko sampleris iš 16 amžiaus raštų knygos gilių motyvais, kur išrinkau motyvus su giliam ir sudėjau į vieną samplerį. Tai jisai buvo išsiuvinėtas, kaip ir sakiau, 23, bet šiais metais aš jam atlenkiau kraštelius, atlenkiau šičia, kad būtų galima įverti
įkišti arba pagaliukus, arba prispausti, kad jis jau galėtų kabėti ir būti eksponuojamas. Tai toks vat ilgas toks sempleriukas. Na, o dabar vėl naujesni darbai. Naujesnis ir tada net nenusikalbu. Tuoj pasižiūrim, kada aš jį čia baigiau. Aha. Taip, tai čia buvo mano vasaros toksai projektėlis. Pradėjau birželio 11 ir baigiau. Visą darbą aš baigiau birželio 27 šių metų. Tai čia yra The Prairie Schooler 89 metų schemos, 6 tokių mažyčių paveiksliukų kvadratukų rinkinys. Ten iš kažkokių žurnalų atšvietalų tenai pas mane pateko tos schemos ir aš sugalvojau, kad reikės išsinėti. Tai atrinkau iš tų 6 4, kurie man atrodo susikomponuojantis į vieną, o tai yra, kad visuose juose, tuose 4 yra po 2 paukštukus. Tai čia yra taigi visas gyvenimas, kad ten iš pradžių lakstai po gėlytės, tada statai namelį, augini vaikučius, o tada vaikučiai išskrenda, tada vėl lakstai po gėlytės ir taip toliau. Tai siuvinėjau ant savo dažytos, dažymo procesą jau galėjot matyti pas mane video, 18 kanto kanvos, ją dažiau su kava. Irgi DMC, Color Variations ir Variegated Floss siūlais, melandžais, liaudiškai tariant. Man rezultatas patinka. Manau, kad jis labai jaukus, toks labai vintažinis. Ir dabar silpnų nervų žiūrovus prašau pasitraukti nuo ekrano, nes dabar išlys darbas, kurį aš taip kruopščiai slepiu. Va šitas, kuris turi kodinį pavadinimą aukužis. O taigi taip, tai yra vienas iš mano pačių seniausių pradėtų darbų, ten gal 21 metais pradėtas, aukužis, dėl kurio aš skundžiausi, bėdavojausi, verkiau ir zyziau, man atrodo, ne vienam video. Ir keikiausi visokiais žodžiais cenzūriniais ir necenzūriniais. Tai yra Oveno ateinantis pavasaris, peizažas, šiaip retai siuvinėjimas. Ir visiškai suprantu, kodėl retai siuvinėjimas. Nes belenkaip. Knisliava. Tai aš jį siuvinėjau 4 metus, man atrodo. Ar 3 ten gaunasi. Taip, aukužį. Tu kažkur turi būti. Tuoj mes atskrolinam, aš tuoj tau pasakysiu, kada. Taip. Tai mano nuostabusis Google Keepas man sako, kad aš jį pradėjau 21 kovo 17, o baigiau 24 gegužės 27. Jo, ir aukužis yra įtrauktas į aprašymą oficialiai. Tai siuvinėjau ant rinkinį įdėtos kanvos 16 kanto su PNK siūlais, kurie buvo rinkinį. Tik tai irgi dalį spalvų švelninau, kai kur blendus dėjau, dangų siuvinėjau pusiniais, nors schemoje originaliai yra pilnų kryželių. Bet irgi tiesiog ta žydra, kokią matot, tokia žiauriai rėkanti ir mano asmeniniam skoniui šiek tiek per daug. Taip sakant, ne visi gali rėkti, vienos rėkinčios užtenka. Bet šiaip bendras rezultatas man visai patinka ir manau, ateinantį pavasarį aš jau galėsiu pasipuošti namus juo. Nepraėjo ir 10 metų. Taigi, aukužis iškilmingai keliauja toliau. Iš akių ir ateina vienas iš, pagal kryželių skaičių, tai didžiausias mano baigtas darbas šiais metais. Tai yra Loco S White Roses. Taip, ir kada aš tave baigiau? Prieš aukužį, tai buvo gegužės 6 baigtas, pradėtas 23, gegužės 27. Tai nuo 23 iki 24. Tai metus laiko siuvinėtas darbas. Tai irgi siuvinėjau ant įdėtos kanvos, kokia čia yra 16 kanto, ankor siūlai,
Angkor siūlai yra nuostabios spalvos. Ką keičiau, tai užsiuvinėjau pilnai foną pusiniais, maždaug atitinkamom, kaip man atrodė spalvom, nes originaliam dizaine buvo dideli plotai palikti baltos kanvos. O aš kažkodėl nenorėjau, kad matytųsi balta kanva. Šiaip nieko prieš neturiu. Bet man taip atrodė, kad visas tas akvarelinis efektas vis tik tai būtų gražiau, kai visas plotas padengtas. Taigi. Tai pavasarį manęs laukia gražūs pasipuošimai. Taip. Ir pagal plotą didžiausias baigtas darbas, ateinantis toks šventinis. Tai yra The Long Dog Samplers Santa Quill. Tai toks Evil varnas, kuris apsimeta kalėdų seneliu. Pasikinkęs zuikius labai gražius. Ir skrenda per žioplų paukštukų, tupinčių ant stogų pilną miestą. Ir zuikučiai sniege, ir šuniukai visokie, ir voverytės. Tai siuvinėjau ant 32 kaunto Evo iš Zweigart, kuri čia gaunasi Splash, Basalt Splash, šitas spalvos pavadinimas. Tai žieminiam dizainam puikiai tinkamas. Su šitais kiniečių siūlais, juodas ir baltas, paprastas dizainas, galima ir taip. Ir ką keičiau, tai nesiuvinėjau atitinkamai nemažos dalies žvaigždučių, tai palikau keletą stambesnių, smulkių tik porą išsiuvinėjau, trejetą, nes ir taip čia pilnas snaigyčių. Šitas darbas keliaus dovanų mano buvusiam bendradarbiui, kuriam šitas dizainas, kai pradėjau siuvinėti, labai patiko. Galvoju, gerai, išsiuvinėsiu tau, sakant, aptrauksiu ir jau gerbiamasis, tada jau derinkis su žmona. Ar tinka pagal dizainą, ar netinka, jau bus ne mano problemas. Taigi, tai iš tų darbų, kuriais norėjau pasidalinti, yra tiek. Ir dabar, manau, ateina laikas dovanom. Taip, dovanėlės, kur jūs? Tai kaip minėjau, mano draugė Indrė, gaunasi, kad mus pasponsoriuoja ir nori padovanoti vieną schemą, kuri tinka būtent vėlinių laikotarpį. Jie siuvinėjo savo mamos mirties atminimui, tiksliau, gal jos gyvenimo daugiau atminimai. Tai yra tokie prasmingi žodžiai ir tada siūlau taip, kad jūs tada komentaruose parašot, kad ilgitės kažkokio artimojo, galit neįvardinti kokio, ir iš tų komentarų aš burtų kelių išrinksiu laimėtoją ir jai arba jam išsiųsiu šitą schemą paštu. Tai va. Tai irgi parodysiu, gal išimsiu šią iš maišelio, kad nebrizgėtų. Taip. Irgi parodysiu iš arčiau. Va. Tai ką, šį kartą tiek. Ne toks jau ir ilgas video, gal kitą kartą pavyks ilgiau, ilgesnį padaryti, daugiau visokių dalykų papasakot. Tai lauksiu jūsų komentarų, laiksiukų, kaip ir po mano, tai taip ir po kitų lietuvaičių video. Tikrai prisijungiu prie Jurgitos iš Coffee and Stitches with Jurgita kanalo kvietimo, kad tikrai bent jau laiksiuką, patiktuką ant lietuvaičių video paspaudžiam, nes mūsų auditorija labai maža ir labai svarbu, manau, kad kuo daugiau mūsų siuvinėjančių pamatytų mūsų video. O kas gali, parašo komentarą, kas nori schemos, parašo, kad ilgisi kažko. Tai iki kitų kartų. Ate.